tokia labai draugiška, be galo mylintis ir pasiaukojantis savo darbe. Turime nuostabių mokinių. Čia mano kuratorė visą gyvenimą, pavaduotoja ugdymui Danutė Kazlauskienė, kuri mane užaugino ir mokė. Čia mūsų Antvydas, žymus ir būsimas mokslininkas, aš galvoju. Ir mes kalbėsime apie gamtamokslinį ugdymą, bet nepasakysim visų paslapčių, nes sekcijoje galėsim pasiplepėti ir to, ko dabar nesakysim. Ar gerai? Gerai. Ačiū Irenai. Aš galvoju, mums buvo skirta pusę valandos. Kadangi jūs 20 minučių jau visi pakalbėjot, tai jau man reikėtų įjungti paskutinę skaidrę. Irena, mes mūsų komanda yra pasiskirsčiusi darbais. Aš jos kvietimu čia stoju prieš jūs, nes aš iš tikrųjų su gamta esu susieta, bet aš nedėstau gamtos mokslų. Nei chemijos, nei fizikos, nei biologijos, bet. Ir žinot, pas jūs programoje yra parašyta 30 metų gamtamokslo ugdymo gimnazijoje. Kadangi nežinau, aš šitą temą sugalvoju, tikriausiai Irena. Tai aš dabar jau, kadangi pirmą kalbų, galiu viską sakyti, ką noriu. Ir galėčiau, žinokite, 30 metų, bet jau 20 minučių man yra atimta. Tai apie 30 metų kalbėti būtų labai sunku per 10 minučių. Nes dirbu daugiau negu 30 metų ir tikrai galėčiau daugiau pasakoti. Kadangi, visų pirma, labai noriu padėkoti, kad profesorius suteikė tokią garbę kartu su profesoriais atvykusiais iš užsienio dalyvauti plenariniam posėdėje. Ne kabinete, aš būčiau geriau linkusi kažkurioje grupėje pristatyti. Ir iš tikrųjų, atradau tokią skaitydama knygą Gamtos mokslai ateities išradėjams. Jums tikriausiai tai yra darbastalių knyga. Tokia ištrauka, kad gamtos mokslai nėra vien burbuliuojantys skysčiai ir kolbos. Tai mėginimas suprasti aplinkinį pasaulį, iš jo pasimokyti ir pritaikyti įgytas žinias ateityje. Visada, kai išstoju, čia sėdi mano kolegos, kai darau kažkokį pranešimą, atrandu visokių minčių, kurios man padeda keliauti į priekį. Taigi, kelią pažinsi geriau jau keliaudamas, negu tyrinėdamas visus pasaulio žemėlapius. Taip ir mūsų mokytojų darbe. Kaip šiandien norėčiau kalbėti apie mūsų 30 metų, tikrai nekalbėsiu, bet paimsiu iš kai kurių laikmečių, kai kuriuos faktus ir kai kuriuos dalykus. Apsibrėžiau, kad truputėlį paliesti metodinės veiklos, kadangi tai neatsiejama dalykinė metodinė grupė gamtos mokslų ir tiksliųjų. Toliau apie neformaliąją veiklą labiau gal Irena palies. Kadangi dirbame mokykloje ir pagrindinis mūsų įrankis yra pamoka ir mes mokiname mokinius, tai kalbėsiu ir truputėlį apie pamokas netradicinėse aplinkose ir integruotas pamokas. Na ir kai kuriuos prisiliesiu prie kai kurių projektų, tai sveikatą stiprinančios mokyklos projektai, nacionalinės švietimo agentūros projektai siūlomi ir universitetų siūlomi projektai. Aišku, ne visi projektai. Šiuo atveju galvoju tik apie gamtamokslį ugdymą. Pradėsiu nuo to, kad kiekvienais metais tobulinamės save kiekvienas ir darydami metinę apžvalgą administraciją visada susiskaičiuojame, kiek patobulėjame, kiek išklausėme seminarų ir čia jūs matote tiesiog vienų kažkurių metų lentelę ir matote, kiek esame išklausę valandų. Aš labai džiaugiuosi mūsų mokytojais, kadangi mokytojai nesistengia vien tik išnaudoti kvalifikacijai skirtas lėšas
registruojasi į nemokamus nuotolinius seminarus. Netgi kai kurie, jeigu seminaras pasitaiko labai įdomus ir naudingas pamokai, darbui, tai panaudoja ir savo lėšas. Rūta Šepetys savo knygoje rašė, baimė irgi turi prasmę. Be baimės niekada nebūtų drąsos. Tai ir aš drebėjau ten prie durų atsistojusi, pamačiusi jūs. Nu, bet išėjau ir dabar įgijau drąsos ir tokia reikšminga pasirodžiau. Tai va, baimė atsirado visiems mokytojams, kada reikėjo pradėti dirbti pagal atnaujintas ugdymo programas 9-11 klasėse. Ir žinokit, šis kolektyvas, vadovaujamas Žydrūno, yra unikalus. Padedant švietimo skyriaus sumanimui, kad per metus visi pravesto atviras pamokas, praėjusiais mokslo metais, visi mūsų 30 mokytojų pravedė. Aš jums čia rodau tą faktinį įrodymą, tą lentelę, kur mokytojai buvo surašę klases, kelintą pamoką, datą ir kokias temas. Aišku, sutinku, mokytojams nelabai tai patiko. Bet visi pravedė. Ko išmokome, eidami ir mokydamėsi vieni pas kitus? Pajautėme, kas yra stiprus tikslo formavime, uždavinių formulavime, kas yra stiprus laiko vadyboje, kurie mokytojai puikiai yra įvaldę vertinimą, įsivertinimą. Išties labai daug ko išmokome, nors pasiruošta ugdymo darbui pagal atnaujintas programas iš tikrųjų nebuvo. Aš kalbu apie valstybės mastą. Nebuvo pasiruošta, nes tik 5 dalykų vadovėliai, tarkime, kaip, sakykime, pagalbinė priemonė, tie buvo išleisti. Kas atsitiko, kai šiemet reikėjo pradėti dirbti pagal atnaujintas ugdymo programas 10-12 klasėse? Nebesinorėjo iš tikrųjų kartoti to seno modelio, kad kiekvienas pradeda po atvirą pamoką ir tiesiog mums pasisekė, nes mes dalyvaujame tūkstantmečio mokyklos programoje, kaip ir jūsų, galbūt čia kažkas esate papuolę į šitą ratą. Tai vienas iš jų pasiūlymas, tai būtent platforma Editai, kur atvažiavę konsultantai tiesiog mūsų visą kolektyvą suskirstė po 3, leido, aišku, tai padaryti patiems ir užsivedė šitas ratas. Jis dar yra nepasibaigęs, ne visi dar esam pravedę šitas pamokas, bet kai kurios yra susijėtos su būtent gamtamoksliais dalykais, gamtamokslių ugdymu, kai kurią aš jums pakomentuosiu. Taigi, pirmokams pravesta integruota pamoka ekologinio turizmo skatinimas Lietuvoje. Pamoką veda anglų kalbos ir mokytoja Rita, lietuvių kalbos ir literatūros mokytoja metodininkė Branelė, informacinių technologijų mokytoja metodininkė Inga. Ir 4 mokytojas buvo dirbtinis intelektas. Taigi pamoka buvo be galo įdomi, be galo buvo įdomu stebėti ir patį mokinių darbo procesą, kadangi dirbo ir grupėse, ir individualiai turėjo atrasti medžiagą ir panašiai, bet pats galutinis variantas, ką vaikai sukūrė ir kas gavosi, tai iš tikrųjų mums visiems kėlė didžiulį malonumą. Vasario mėnesį patys pirmieji startavo fizikos, šokio ir technologijų pamoką vesdami 4 klasėje, tai yra 12-okams, šviesos judesio sąveika. Neįdėjau, bet jūs galite, jeigu norite, pasižiūrėti mūsų Facebooko puslapyje, ten jūs tikrai pamatysite ir filmuotą medžiagą. Taigi susijungia fizika, šokis ir taikomosios technologijos ir mes pamatėme, ką gali šviesa. Per fiziką
mes sužinojome, kokie gali būti šviesos atspindžiai ir kaip gali įvykti visi šviesos lūžiai. Per šokio pamoką mes pamatėme, ką sukūrė vaikai, nes dirbo mokiniai, tie, kurie pasirinkė šokio pamokas. Technologijų pamokoje mes pamatėme, kaip šviesa gali sukurti jaukią atmosferą, kaip gali sukurti šventinę atmosferą ir panašiai. Vaikai patys ruošė, patys mokytojai tik vadovavo, patys viską komponavo ir panašiai. Tai buvo be galo nuostabu vėlgi. Nes mokiniai buvo ne vienos klasės. Jie buvo ketvirtokai, bet skirtingi mokiniai lankė technologijų pamokas, skirtingi mokiniai lankė fizikos pamokas, skirtingi mokiniai mokėsi šokio pamokoje. Taigi jie čia ir pamoka vyko netradicinėje aplinkoje, ne kabinete, bet vyko čia, aktų salėje. Tai išties visi suburti ketvirtokai pabuvojo. Šokėjai galėjo pasižiūrėti technologijų ir fizikos elementų, o šitie atvirkščiai. Pirmokams vėlgi labai nuskilo, nes stebėjo integruotą pamoką, kaip klimato kaitos poveikis veikia žmogų. Tai chemijos mokytoja metodininkė Joneta nuostabiai pristatė apie klimatą, apie tą kaitą, apie tai, koks poveikis yra iš supančios aplinkos. Matematikos mokytoja metodininkė Rastida visą tai, ką buvo pateikusi chemijos mokytoja, visą tai labai puikiai permetė į matematinius skaičiavimus. Na, o pabaigoje muzikos mokytoja Edita, atsinešusi įvairiausių instrumentų, išdalinusi vaikus visus chemijos kabinete į grupės, pagal tai, ką buvo pristačiusi chemijos mokytoja, užduoti paskyrė mokiniams sukurti muziką. Tai jūs įsivaizduokite, iš ugnikalnio išsiveržimo, iš griaustinio, kuris liejasi iš dangaus, iš didžiulio lietaus, smarkios liūties, mes vėl grįžome į ramų, puikų gyvenimą. Ir tai buvo vaikų sukurta ir padaryta. Visa tai įvyko per 45 minutės. Na ir dar vieną pabandžiau pritaikyti šiam pranešimui pamoką stebėta, tai dailės ir matematikos pamoka, bangų ir progresijos sąveika mene. Trečiokams buvo ši pamoka ir aš nenoriu, kad aš čia pasakočiau, aš pasikviečiau trečioką Mantvydą, kuris būtent parodys, ką jisai sukūrė būtent matematikai. Bangų ir progresijos sąveika mene. Vaikai piešė, turėjo nupiešti bangas ir, na, aš jau galvojau, kad tu būsi prisijungęs. Ir Mantvydas tiesiog naudodamas programėlę sukūrė skaitmeninį pristatymą. Jūs pamatysite, tai truks 2-3, mes sutarėm, kad 4 galbūt minutės daugiausiai, bet jūs pamatysite vaiko darbą šitoje pamokoje. Beje, šis bangavimas ir pritaikyta muzika, kuri po to skambėjo piešiant vaikams tas bangas, yra sukurta jo. Mantvydas kuria skaitmeninę muziką. Tai sveiki visi. Tai naudojant įvairias programas, naudojant įvairias matematinės funkcijas, naudojant matematinės funkcijas, galima sukurti įvairius vaizdus. Ir čia yra pradinis vaizdas. Tai čia yra tikriausiai mano sudėtingiausias darbas. Užtruko iš tikrųjų gana ilgai laiko. Ir čia yra naudojamos tik tais matematinės funkcijas. Naudoju tokią programą, vadinasi TwitchGL. Tai jeigu jums yra įdomu, tikrai gali pasiieškoti. Ir dabar
parodysiu tokį paprastesnį pavyzdį. Tai čia yra paprasčiausia sinusoidė ir viskas prasideda nuo sinusoidės. Naudojant vieną kaip matematinį kintamąjį, galima keisti bangos fazę. Ir aišku, galim pabandyti paversti tą bangą į plotą. Tai čia jau daugiau atrodo kaip panašesnė banga į jūros bangas, kadangi turi plotą. Irgi tas pats kintamasis ir mes jį keičiam. Toliau šiek tiek sudėtingesnis pavyzdys yra iš 3 bangų. Čia yra dvi sinusoidės ir viena kosinusoidė. Irgi sudauginant tas bangas, arba sudedant, arba kitaip sudedant jas, galim irgi gauti panašesnį jūros bangavimą ir vėl keičiam vieną kintamai. Ir toliau čia yra žymiai daugiau bangų, čia yra 10 bangų, sudėtas į vieną ir, pavyzdžiui, keičiant tuos taškus, irgi galim gauti įdomesnės bangas. Tai mūsų dailės pamoka buvo sujungta su specifiškai jūrų bangavimu ir mano užduotis buvo sukurti tokius matematinius vaizdus. O čia jau yra toks abstraktus spalvotas pavyzdys. Tai čia irgi matosi kaip ir bangos. Tie, kaip sakyti, atrodo kaip burbulai. Ir irgi toks abstraktus jūros iš paviršiaus vaizdas. Toliau. Keičiant, irgi matosi iš paviršiaus, panašiai kaip naktį jūros vaizdas, irgi naudojantis tik tais matematinėmis bangomis. Čia atrodo, čia netgi dešiniam kampe, jeigu pastebėsit, yra tokie atspindžiai. Ir štai čia yra jau daugiau panašesnis į jūrą, irgi abstraktus vaizdas. Ar atrodo kaip iš paviršiaus žvelgiant į jūrą. Taip. Irgi čia yra apie jau pasakyti, galbūt apie 100 bangų. Irgi sudedant tas bangas galim gauti tokį vaizdą. Ir galų gale, reikės kažkaip perpati. Irgi abstraktus vaizdas atrodo kaip iš paviršiaus žvelgiant į jūrą atspindžiai šviesos. Ir čia tokias kaip vizualizacijos. Tokias vizualizacijas galim sukurti, rodžiau, su Desmos programa, kur buvo bangos, o čia yra Twitch.io. Tai tokios bangos iš tikrųjų aš kuriu jau apie kelis metus. Iš tikrųjų man yra labai įdomu tokie dalykai. Tai tikrai, jeigu jums yra įdomu, tikrai pasižiūrėkit. Ir ačiū dėmesį. Kodas yra nelepinamas ir mokytojai labai yra darbštus ir išnaudoja viską, kas įmanoma. Tai visos įstaigos praktiškai mus priima. Eina susitarimo būdu, ligoninė, laboratorijos, muziejus ir panašiai. Pamokas kitaip darom, kartu su mokytojais ir mokiniais, kartu dirbam inkilėlius, kartu juos kabinam, kartu judumo savaitę, kurioje dalyvauja visi mokytojai, visi sudarom net mokytojų komandą, mokiniams yra be galo įdomu. Susitinkam su universitetų dėstytojais, kurie vėlgi tą temą skaito ir praplečia mokinių pasaulėžiūrą. Skubu, nes jau laikas yra mūsų išsekęs. Visada dalyvaujame miškasodyje, labai pasijungiame dirbtinį intelektą.
Ir čia yra tik viena dalelė, dvi, sakykime, du tokie didesni darbai. Gimnazistų nuotraukų paroda buvo paruošta, generuota dirbtinio intelekto pagalba, dirba, aišku, informacinių technologijų mokytojai, dirba biologijos mokytojai. Mokytojai darbštus dirba vertinimo komisijose. Čia vėlgi iš 1 metų, kiek buvo suskaičiuota, kiek įvairiose komisijos dirbta, kiek paruošta konkursams, olimpiadoms, skaitomi pranešimai, važinėjami. Čia vėlgi iš kažkurių tų 30 metų paimta tiesiog informacija, kiek buvo skaityta pranešimų, konferencijos įvairaus lygio, pradedant rajone, baigiant tarptautinėmis. Kitus pažinęs yra žmogus įžvalgus, save pažinęs jis yra išmintingas, kitus nugalėjęs turi pranašumo, save nugalėjęs turi stiprumo. Taigi, projektai. Sakiau, kad Nacionalinės švietimo agentūros projektą vieną pakomentuosiu. Ir įsivaizduokit, neturime, mes tik dabar įsirengsime gamtamokslio laboratoriją, neturėdami laboratorijos, vakar tiesiog paskaitydama pati ir dėdama tą skaidrę, pagalvojau, iš tikrųjų avantiūristai mes esam. Neturėdami laboratorijos pasirinkome darbą, laboratorinių darbų praktiką, sudominant mokinius, mokantis gamtamokslius dalykus. Ir ko pasiekėme. Visų pirma, aišku, žingsniai pokyčių link. Visų pirma, išsikėlėm, pasėmėm vieną klasę, kurioje norėjome, buvo labai nukritęs visų gamtamokslių dalykų. Rezultatai buvo nukritę mokymuose. Ir nusprendėm, kad reikia būtent pažiūrėti, ar įmanoma yra projekto metu pakelti jo lygį pasiekimo. Taigi, dirbom įvairius praktinius darbus, edukacinės pamokas organizavome, akcijas mokinių, mokytojų refleksijos ir darbas. Ir šitame projekte buvo vienas dar pliusas, kurio čia nesu įrašiusi, tai tėvai. Tėvai lygiaverčiai iš tos klasės, vėlgi 10 tėvų dalyvavo projekte. Tai veiklų iš visų sričių nekomentuosiu, tiesiog ir biologijos, ir chemijos, ir fizikos. Parodysiu keletą, mes vadiname kelionėmis, vaikų praktinės veiklas vadiname kelionėmis, tai va, keletas tokių kelionių paėmiau tik iš biologijos, bet lygiai taip pat buvo fizika, lygiai taip pat buvo chemija. Ir tie, kurie dalyvaujate šituose projektuose, žinote, koks yra atsiskaitimas prieš Europos struktūrinių fondų remiamus projektus. Tai iš tikrųjų darbo įdėjome labai daug. Vienu žodžiu, kokie buvo džiaugsmai mūsų, ką mes supratome. Mes supratom, kad pasirinkant tinkamus ir naujus metodus, norint sudominti mokinius, bet kokiam amžiui reikia prisitaikyti prie situacijos, kurią diktuoja laikmetis. Taigi šiuo metu mes jau dirbame, kaip matote, truputėlį kitaip, negu, sakykime, prieš 30 metų. Ką mums davė šis projektas? Mes buvome, kaip minėjau, pasiėmę 24 mokinius, kurie baigė pagrindinio ugdymo programą. Jeigu buvo abejojančių ir norinčių šitos klasės pusę išeiti, tai liko po projekto 21 siekti vidurinio išsilavinimo. Biologijos kursą pasirinko 18 mokinių, fizikos kursą pasirinko 7, nors projekto pradžioje buvo tik vienas norintis. Chemija 3 ir paskui mišrų kursą, biologija, fizika 4 ir biologija, chemija 3 mokiniai. Mes džiaugiamės šituo rezultatu. Kai kurie dalykai, ką mes darėme, tiesiog. DOFE programa mums vėlgi čia pasitarnavo. Čia vieną dalyką paėmiau, vieną kaip faktą. DOFE Edinburgo princo remiamas projektas, programa. Ir vaikinas tiesiog sugalvojo žiemą maitinti paukštelius. Projektai įvairūs. Regioninis projektas, visa Lietuva į jūrą. Bendradarbiavimas su asociacija Klaipėdos regionas. Kaip matote, čia jau nebekomentuoju. Konferencijos. Visur važiuojam, dalyvaujam, mus ragina labai savivaldybė.
Sumanaus moksleivių akademija 2 metus mūsų mokiniai dalyvavo ir gamtos klasėje, ekologijos klasėje ir verslumo klasėje. Tai mokytojos vadovavusios. Paprastas dalykas. Mes turime sodą, kurį pasodino patys mokiniai, 200 obelų. Aišku, ne visos yra išgyvenusios, bet rudenį paprasta akcija, kurie paskelbė mokinių prezidentūra obuolys. Mokinome, tiesiog mūsų geografijos mokytojas Edmundas parodė, kaip reikia skinti obuolius, kaip reikia juos surūšiuoti, kaip reikia sudėti. Visą tai vaikai darė savo rankomis ir mes iki pat pavasario valgėme obuolius. Pas mūsų budėtoje čia foje visada krepšys obuolių ir valgo kas nori. Pasiekimai respublikiniai, regioniniai, rajoniniai konkursai, olimpiados ir reitingų vertinimai. Reitingų žurnalai ir iš viso šitą poziciją mes vertiname mokytojai skirtingai, bet aš vakar dar taip sėdėdama galvoju, ko gero mes vertinam, kai mums yra labai gerai, kai mes esam labai geroj pozicijoje, pavyzdžiui, sakykime, kaip mūsų mokykla už praėjusiais metais pateko į 100, buvom 99 vietoje, nu tai sakom, o kaip gerai, kažkas suskaičiavo už mus, bet jeigu atsiduri 320 kokioje 6-8 vietoje, tada jau velnės kokie čia nesąmonė ir panašiai. Tai vienu žodžiu, aš labai džiaugiuosi mūsų gamtamoksliai dalykai, chemija, biologija ir aišku jų mokytojus. Juneta Irena buvo 28 vietoje, išsilaikė keletą metų šitoj pozicijoje. Tai iš tikrųjų yra didelis pasiekimas. Išbėgusi į koridorių vieną dieną paklausiau vaikų, paprasčiausiai eidama per koridorių, kokie yra pas mus mokytojai. Protingi, geranoriški, nuostabūs, sumanūs, unikalūs, emocingi, profesionalūs, užjaučiantys, nuoširdūs, normalūs, išmintingi, linksmi, idealūs, supratingi. Blogų nebuvo. Kur kitas skaidė? Ir apibendrinant, ką norėčiau pasakyti. Organizuojant ugdymą, prisiliečiant prie bet kokių veiklų, reikia organizuoti per savo patirtį, per asmeninį pavyzdį, per iniciatyvą. Ir tada tu gali pritaikyti visas kompetencijas ir visą kompetencijų ugdymą. Ir tada pats ir tavo mokiniai susidomins, bus motyvuoti, sieks nuolatinio tobulėjimo, atvirumo naujovėms ir atsakingumo ir sąžiningumo. Ačiū už dėmesį. Jaudinaus tiek, kiek nemokėčiau dabar biologiškai apibrėžti savo būseną. Aš noriu nusilenkti savo vadovams, moksliniam centrui ir iš visos širdies padėkoti kolegom, kurie nesuprato mano svajonės. Ji gal ne paskutinė tokia durna, bet rytoj sakysit, kad labai protinga buvo mano svajonė. Todėl, kad nepaaiškinau vieno dalyko. Profesorė, išklausykit, kodėl manęs nesuprato, bet jie nebepyksta. Todėl, kad 31 metus konferencija vyksta. Tom pačiom dienom, balandžio 25-26. Ir nežiūri, ar šeštadienis, ar sekmadienis. Jei gebėjo atvažiuoti mokslininkai iš Vilniaus, iš Šiaulių ir kolegos pamojuoti, kiek aš jau jūsų suradau, važinėdama pati, pasimojuojam, tai reiškia, iš tikrųjų, mums reikia dažniau susitikti, ne? Ir dažniau bendrauti. Tai aš nesu jokia mokslininkė, jokia pavaduotoja. Aš esu toks žmogus, klajoklis moksle. Gal todėl, kad gimiau Simono Daukanto ir Jurgiaus Ambraziejaus Pabrėžos žemėje, o rytoj tai įsitikinsite žolelių arbatų pavidalu ir dar ko nors, aš visad norėjau mokytis. Ir kiti gali pasakyti, o kam tau reikia? Eik ilsėtis. O ką ten veiksi? Tik žolelės ir drugeliai? O aš matau mokinių akis ir jos veda į priekį
Ne tik Mantvydas, mes neparodėm biologijos, šiandien neparodysim visų darbų. Jie veda į priekį. Ir geriausiai tikriausiai vedėja mane suprato. Kaip niekada. Taigi, kas tas mokslas yra? Yra žmonių intelektinė veikla, kurios tikslas suprasti ir paaiškinti tikrovės reiškinius, bei panaudoti visuomenės poreikiams. Mūsų direktorius aiškiai pasakė, kam reikia šitos konferencijos ir kokia mūsų mokytojų ir mūsų mokinių misija. Ką paliksime ateičiai? Šiukšles ar gerus savo darbus? Vadovaujuosi tokiom knygom, moksliniam, kurios yra skirtos vaikams tyrėjams. Ir čia yra pažinimo ratas. Pirmiau turi būti paslaptis. Jei nėra paslapties, nieko mes ir netyrinėsim. Bet paslapčiai suprasti reikia žinių. O kai jau turi žinias, reikia išmokti iškelti hipotezę. O kai iškėlė hipotezę, reikia atlikti. O kai atlieki ir nepasiseka, arba medžiaga per sena, reikia klausimų, kodėl tai įvyko ar neįvyko ir kur čia yra. Ir tada mes analizuojame. Tada yra rezultatai, o tada yra vaikų publikacijos. Taip atsitiko, kad 1000-metyje aš išvykau mokyklos ir tada vadovai man pasiūlė jaunojo tyrėjo europinį būrelį. Tai nebuvo lengva, atostogų metu per 2 savaitės reikėjo parašyti tokį planą, kokio gyvenime nerašiau. Jeigu kolegos susidomės, galėsim pažiūrėti. Įgyvendinti irgi ne viską galima, bet vadovai padarė tokią išvadą, kad aš galiu dalyvauti STEAM centruose. Ir tai leido atlikti tai, ko mes laukiame kitam rugsėjui. Ką mes darome su tais vaikais? Ieškome naujų idėjų, fiksuojame mintis idėjas, o įspūdžių išvystymas, gaila, aš, kadangi mokslinė konferencija negaliu atvežti savo būrelio vaikų, tai įspūdžių iš tų visų mokslinių darbų yra, nežinau jau dabar, kiek ten esame dienoraštį prirašę. Tada mes vėl norime keliauti ir tikiuosi, kad savivaldybė mane girdi, kad bus sąlygos suteiktos dar, būrelis egzistuos dar 2 mėnesius, kad mes įgyvendinsime. Čia visi mano šaltiniai, ką galima naudotis, metodikos ir visa kita, be metodikų niekur negali nukeliauti. Ir kas veikia, aš dabar matau, sėdi mano draugai Bartuvos progimnazija, dėkoju už ateimą, tai yra tinklaveika su Bartuvos progimnazija ir bendros pamokos. Ir gegužės vidury bus dar viena bendra pamoka, žuvys, maistas, vaistas ir gamtosauga Rūkuose. Čia jau mes esam sutarę. Tinklaveika, kaip ir pavaduotojai minėjai, nenori kartotis, nėra skuode daug, kaip ten rašo mūsų programuose. Išveskit vaikus į kitas aplinkas, visos aplinkos nedidelės, bet ir ligoninė, ir muziejus, ir biblioteka, visi priima. Ir štai atsiranda jaunojo tyrėjų būrelio veikla ir man didelė parama yra eduko klasė, kuria yra išpirkta. 3 centrai, kurie mus priima, galėčiau gyventi telšiuose ir tame centre nakvoti su vaikais. Taip vaikai pasakė, iš Šiaulių nebenorėjau grįžti, matysit nuotraukose, sako, nakvokit kur nors, sugalvosit, jūsgi galit, ar ne? Klaipėda visad yra patogi mums, labai skirtingi yra darbai STEAM centruose, skirtingas laikas ir štai aš rodau ir nevardinsiu, jūs gerai matot, kiek mes atlikom su mokiniais, pagrinde 1 gimnazinė ir 2 gimnazinė, kiek mes atlikome tikrų, didelių, rimtų eksperimentų. Visi aprašai jau nebetelpa man į tokią didelę dėžę, visų mokinių darbai yra pas mane, visi įvertinimai, visi aptarimai ir jeigu jie galvos būti biochemikai, biofizikai, jie turi tam visas galimybės.
Bet visur reikalingas mokinių įsivertinimas, reikalingi metodai. Dabar galiu iš karto pasakyti, šitie metodai yra STEAM centruose, po vieną dirbam arba poroj, arba grupėse, centrų patalpos nėra tokios didelės ir kas bandysit važinėtis ir susižarėsit, tai daugiau 16 ir nepriima. Ir viskas gerai. Apibendrino ir paskui parodysiu keletą nuotraukų, kurių nerodė pavaduotojai. Mes vakar pakalbėjom, ką rodyti, kurias tas nuotraukas, kad nesikartotume, o galų galiai ir stendas yra. Ką mano vaikai moka? Geba kelti tikslus, formuluoti hipotezę, kuri įeina į egzaminą visų gamtamokslių. Studijuoti ir nurodyti mokslinius šaltinius, tai yra labai svarbu, kad klaidų internete yra labai daug, kad vaikai nesinaudotų klaidingą informaciją tiek biologijoje, tiek chemijoje, tiek fizikoje, nuosekliai atlikti eksperimentą, atsakyti klausimus pagal skirtingus mokymosi lygius visus nuo slenkstinio, apibendrinti, parašyti išvadas, sutvarkyti darbo vietą pagal aptartą tvarką ir susitarimą. Šitą dalyką aš nemokėjau, išmokau. Na ir žmogaus ekologija, tai yra mano arkliukas, tyrinti aplinkos įtaką žmogaus sveikatai ir žmogaus įtaką aplinkai, tai yra mūsų gyvenimas. Jei šitos sąveikos nebus, gyvenimas bus blogas bet kuriam organizmui. Veiklos, miškasodis, eglių ir pušių apsauga, integruotos sveikatinimo pamokos, tarptautinis projektas, kuris tik įpusėjo, kas yra mikroplastikas, mokinių mėginiai surinkti iš Skuodo upelių, tvenkinių, šulinių yra išvežti į Kauną ir dirba buvusi mano mokinė prie tyrimų ir gegužės 7-8 dienomis mes jau matysime, ar tikrai mes turime mikroplastiko. Viskas rodau komandoje ir čia mano senasis kabinetas, mano nostalgija truputėlį yra, visi tyrimai pagal reikalavimus, pagal aprašus, su halatais, kaip ir turi būti. Čia ukrainietė gydytoja, kuri man praeitų metų 12-okus ruošė kardiogramą, kaip reikia suprasti, kaip atrodo širdis ir visa kita, nuostabi gydytoja. Na ir va čia jaunasis tyrėjas ir rodau tik nuotraukas, kad jūs būtumėt laimingi, kiek aš esu laiminga. Va, kiek visko mes turime, mes dirbame iš širdies, ką turime ir su tuo ir dirbame. Bet mes turime šauniausius mokinius. Galit pavydėti. Slenksčiai jie buvo, aš juos visus jau beveik perlipau ir gerai jaučiuosi. Ir mano gyvenimo kelias iš tikrųjų matuojamas ne nueitais metrais ar valandomis, sugaištomis, o tame kelyje matytais vaizdais, pridėčiau matytais žmonėmis. Ačiū Jums.